Šeštadienį orus vis drąsiau pradės lemti aukšto atmosferos slėgio sukurys. Taigi naktį žymesnio lietaus nenumatoma. Vėjas po truputėlį susilpnės šiaurės, šiaurės vakarų ir pūs 6-11 metrų per sekundę greičio. Žemiausia temperatūra daug kur bus 1-6, Kuršių nerijoje 7-9 laipsniai šilumos. Deja, nors vasara skaičiuoja pirmasis dienas, bet tenka kalbėti ir apie šalnas. Taigi šeštadienio naktį ore kai kur, o dirvos paviršyje daug kur numatomos šalnos iki 0-5 laipsnių šalčio. Dieną truputį debesų bus daugiau, taigi vietomis numatomas trumpas, daugiausiai nedidelis lietus, vėjas vakarinių krypčių 8-13 metrų per sekundę. Temperatūra neskubės kilti, taigi įdienojus bus tik 14-19 laipsnių šilumos. Sekmadienio naktį lietaus turėtumėm išvengti, o štai dieną vietomis trumpai, bet negausiai palis. Vėjas pūs naktį iš pietvakarių vakarų, dieną vakarų, šiaurės vakarų ir bus vidutinio stiprumo. Naktį tikėkime, kad šalnų išvengsime, taigi žemiausia temperatūra naktį 4-9, prie jūros iki 11 laipsnių šilumos. Dieną šiluma jau truputį malonesnė, 17-22 laipsniai šilumos. Naują savaitę pradėsime irgi tokiais sausesniais orais, taigi žymesnio lietaus nenumatoma. Vėjas bus nepastovios krypties 4-9 metrai per sekundę. Naktį oras atvės iki 3-8, deja ir vėl tenka kalbėti apie šalnas. Taigi dirvos paviršiai tikėtinos silpnos šalnos iki 0-2 laipsnių šalčių. Dieną 18-23 laipsniai šilumos. Artėjant savaitės viduriui, lietaus tikimybė irgi išliks labai nedidelė, bet tiek naktimis, tiek dienomis jau bus kur kas šilčiau.